Kaip pridėti savo CNH grupės techniką prie Geoface paskyros. Tai pagrindinėme Geoface lange virš laukų sąrašo pamatysite skirtuką įranga. Spauskite ant jo ir čia pat paspauskite žaliąjį mygtuką nustatymai. Esame telematikos nustatymų lange. Čia galime prijungti tiek John Deere techniką, tiek CNH grupės. Tai yra Case, Steyr ir New Holland išmanija technika. Taigi spaudžiame žaliąjį mygtuką prijungti. Patekę į CNH grupės prisijungimo langą suveskime savo paskyros elektroninį paštą ir slaptažodį. Suvedus duomenis spaudžiame prijungti. Štai, prijungėme savo techniką sėkmingai. Čia pat matome savo paskyroje esančios technikos sąrašą. Matom Case Combine ir 2 Case traktoriukus, taip pat kuro būklę ir variklio darbo valandas. Kaip tai atrodo ant žemėlapio? Grįžtame į pagrindinį Geoface langą ir sugrįžę virš laukų sąrašo vėl įsijungiame skirtuką įrangą. Čia matome sutrumpintą įrangos sąrašą, matome, kad šiuo metu dirba vienas traktorius iš mūsų 3 technikos vienetų, taigi galim spausti tiesiai ant jo. Pažiūrėti, kur jis šiuo metu šiandien. Įsijungiam dešinėje pusėje šiandien, kur jis yra. Galim pasižiūrėti, šiandien dar dirbo tik 3 minutės, šviežiai jungtas traktorius šiame gražiame ūkyje, kuris buvo vakar. Galime paspausti vakar, matom, kad vakar buvo dirbtos 8, beveik 9 valandos ir matome tvarkingą traktoriaus trajektoriją, kur jisai važiavo. Ir štai ką veikia laukose, matomai dirbo žemė. Taip pat galime perjungti kombainą ar kitą Case traktoriuką ir pažiūrėti, kuris yra tiek šiuo duotuoju momentu, tiek taip pat kur buvo vakar ar bet kurią kitą mėnesio ar prieš tai buvusio mėnesio dieną. Spaudžiam ir matysime, kiek tą pasirinktą dieną, šiuo atveju Liepos 15, šis kombainas dirbo ir kuriuose laukose kūlė. Viskas tvarkingai matosi ant žemėlapio. Taigi prisijunkite savo techniką ir gerų darbų.